Šiandien mokysimės spręsti lygtis. Kitaip tariant, pakartosim, kaip yra sprendžiamos lygtis. Turim pirmą lygtį. 6 kart x lygų 42. Dabar mūsų nežinomasis yra dauginamasis. Norint rasti nežinomą dauginamąjį, turim sandaugą padalint iš žinomo dauginamojo. Gausim, kad x lygų 42 padalinta iš 6 yra 7. Atliekam patikrinimą. 6 kart 7 lygų 42. 42 lygų 42 ir gavom teisingą lygybę, vadinasi, x lygų 7 yra lygties 6 kart x lygų 42 sprendinys ir užrašom atsakymą. Atsakymas x lygų 7. Dar kartą primenu, norint rasti nežinomą dauginamąjį, turim sandaugą padalint iš žinomo dauginamojo. Imam antrą lygtį. Antroji lygtį turim x minus 9 lygų 10. Šiuo atveju turim nežinomą turinį. Norėdami rasti nežinomą turinį, turim prie skirtumo pridėti atėminį. Taip, gausim, kad x lygų 19. Dar kartą kartoju, norint rasti nežinomą turinį, turim prie skirtumo pridėti atėminį. Gaunam x lygų 19, atliekam patikrinimą, vietoj x rašom gautą skaičių, iš 19 atimsim 9 ir turim gauti 10. 19 minus 9 yra 10 lygų 10. Skaičius x lygų 19 lygti pavertė į teisingą lygybę. Rašom atsakymas x lygų 19. Toliau turim nežinomą atėminį. Norint rasti nežinomą atėminį, turim iš turinio atimti skirtumą. Gausim x lygų, iš 15 atimsim 7, bus 8. Atliekam patikrinimą, 15 atimt 8 lygų 7. 7 lygų 7, vadinasi.